Labas vakaras, sveiki atvykę į Telšius, į miestą ant septynių kalvų, Žemaitijos sostinę, Citadelę, Karaliaus Mindaugo taurė. Pirmasis etapas, šis, čia ir Torpas. Keturi krepšininkai iš penkių pasidalijo kamuolį, Šarūnas Beniušis iš visų rungtynėse prieš Vilniaus rytą. LJ Torpas buvo rezultatyviausias savo komandoje. Staniulis atkovojo kamuolį. Harrisas. Metimas kamuolys pašokinėjo ant lanko. Su kamuoliu. Harrisas vieną kartą pataikė iš toli, dabar pataiko ir antrąjį tritaškį. Tolikus metimus amerikiečiui pataikyti pavyko. Laurynas Beliauskas iš tolimo vidutinio nuotolio, du taškai kamuoliuose. Po kurių užsikabino, išvyko į užsienį. Čia Karolis Lukošiūnas, trys taškai. Sabeckis iš toli, trys taškai. Donavičius. Net porą varžovų prie savęs pritraukė, bet... Karūnas Beniušis nuo lentos, du taškai, keturi iš... Triunkė. Trys taškai. Kamuolys skrodžia tinkle. Poje baudas metė 66% tikslumu. Laurynas Beliauskas, trys taškai. Inglišas uždarinės dar vieną savo komandos ataką. Ne, visgi nusimestas kamuolys. Valunta spėja jį išvesti, trys taškai. Nugara į krepšį prieš Torpą. Skersas perdavimas, vienas antras. Kajus Briunkė, trys taškai. Prieš tai neturėjo. Relikas. Jau reikia sprendimų. Ramanauskas iki galo, taškų nėra, nepataikė Beniušis. Pats atkovojo kamuolį įvairiuose festivaliuose. Laurynas Beliauskas. Centras praleido tik 14 minučių. Sabeckis žaidė 21. Čia proga užpulti ir Urkis iš viršaus. Kadangi lauks visi Lietuvos krepšinio lygos kovos, nes sportinė pražanga ir taškai. Antrasis Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro turas vyks. Latvis, kuomet treniravo Lietkabelį, vienoje konferencijoje Klaipėdoje sakė. Kamuolys. Arūnas Beniušis. Arūnas Beniušis. Džei Torpas. Žino kamuolį į žaidimą, visiškai laisvas grynas prieš jį net nesidengia Mažeikių žaidėjai ir tai yra viskas. 86-73. Juventus, galima sakyti tą lotynišką pasakymą.